Sveiki fantastikos mėgėjai. Praėjusį penktadienį rodytame filme X-Failai pamatėme gan realistinę istoriją, kaip galėtų atrodyti paslaptingų reiškinių susijusių su NSO tyrimai ir kad yra vilčių sužinoti tiesą, jeigu jis slepiama. Tesdami temą apie žemę lankančius ateivius, šį kartą pasiūlysime pažiūrėti, kaip galėjo atrodyti ateivių kontaktas su laukinio Amerikos vakarų gyventojais. Tai jau visai kito žanro ir nuotaikos kūrinys. 2011 metų gan komiškas fantastinis filmas Kaubojai prieš ateivius, įkvėptas komiksu. Filme vaidina puiki aktorių komanda – Harrisonas Fordas, Danielis Kreigas, Olivia Wilde ir kiti. Režisuoja irgi patyręs profesionalas – geležinio žmogaus kūrėjas Jonas Favreau. Būtent tokie dinamiški, nuotykių prisodrinti filmai labiausiai tinka artėjant šventėms, tad gruodžio mėnesį jie šioje pozicijoje ir dominuos. 1873 metais Arizonoje laukiniuose vakaruose nusileidžia ateivių kosminis laivas, kurio įgula atvyko aiškiai ne su taikos ar pažintinė misija. Bet jie susiduria su kietais vyrukais, kaubojais ir indėnais. Vienas jų, Danielio Kreigo personažas Lonerganas, atsibunda prerijose praradęs atmintį, tačiau su keista apyrankė turinčia stebuklingų galių. Kas suteikė Lonerganui James Bondiškų instrumentų? Vykdydamas asmeninę keršto misiją, jis neišvengiamai susidurs su bjauriaisiais ateiviais ir įmins ne vieną paslaptį. Tiesą sakant, pastaraisiais metais vesterno populiarumas kiek sumažėjo. Tokių filmų kūriama mažokai, todėl žanro mėgėjams tenka grįžti prie klasikos. Be abejo, pastaraisiais metais pasirodė keletas gerai vertintų filmų, tokių kaip net 10 Oscarų nominuotas Brolių Koenų tikras išbandymas, angliškai True Grit, arba klasikinio japonų filmo Septyni samurai įkvėptas 2016 metų vesternas Šaunioji septyniukė, kurį beje šiame sezone pamatysite per LRT. Tačiau tai išimtis patvirtinančios tendenciją. Galbūt, norint atgaivinti šį žanrą, reikia jį modernizuoti, sujungti su kokiu nors kitu, pavyzdžiui, fantastiniu. Matyt, tą ir turėjo vienyje šio vakaro filmo prodiuseriai. Reikia pripažinti, kad režisieriui pavyko išlaikyti gerą balansą, todėl gimė originali, dinamiška istorija. Iš tiesų, toks filmas kelia minčių, kaip pasikeistų žmonijos istorija, jeigu mus prieš keli šimtus ar tūkstančius metų būtų aplankę kosminiai ateiviai. Psichologai patvirtintų, kai ko nors nesuprantame, knieti paslaptingus įvykius paaiškinti nežemiškų ar antgamtinių dieviškų jėgų įsikišimu. Paslaptis mus intriguoja ir tonizuoja. Paprasti paaiškinimai tiesiog nuobodus. Todėl ši tema pasaulyje itin populiari. Yra daug tikinčiųjų fanautais, taip pat rašančių šiomis temomis. Vienas žymiausių idėjos populiarintojų – šveicaras Erikas von Denikenas, neva radęs daug ateivių veiklos įrodymų nuo seniausių laikų. Manoma, kad Denikenas pačią idėją apie iš kosmoso į Žemę atkeliavusius dievus astronautus pasiskolino iš Howardo Lovecrafto apsakymų. Taip, iš to paties, kuris įkvėpė pabaisų maestro Hansą Rudį Gigerį. Denikenas atkakliai skleidė idėją apie senovės astronautus, tikėjimą tuo, kad protingos būtybės iš kosmoso nekartą lankėsi Žemėje ir bendravo su mūsų protėviais. Tai paveikė ir formavo žmonių kultūrą, religiją, technologijų vystymasi, keitė net mūsų biologiją. Be abejo, kuo daugiau sužinome, tuo mažiau tokių mistinių paaiškinimų lieka. Kartais tiesiog neįvertiname savo protėvių gebėjimų statyti piramides ar kitus grandiozinius objektus. Arba nežinome įvairių kultūrų mitologijos. Štai vienas pavyzdys – palenkęs sarkofago dangtis, minimas Denikeno knygose. Ar ant jo tikrai pavaizduota kosmonauto figūra? Pasirodo, kad tai majų valdovas Pakalis, apsuptas majų simbolių. Raketa primenanti formą – dvi gyvatės sujungtomis galvomis. Raketos variklis iš tiesų yra požeminio pasaulio simbolio – pabaisos galva. Žinant kultūrinius šios civilizacijos bruožus, tiesa išaiškėja be ufonautų pagalbos. Ateivių tema paskatino sąmokslo teorijas, kad tai slepiama nuo visuomenės. Bet kodėl ir kaip gimsta tokios teorijos? Reikia suprasti, kas vadinama sąmokslo teorijomis. Tai tikėjimas, kad nedidelė žmonių grupė, dažniausiai susijusi su kokios nors šalies vyriausybė arba globalus elitas, mėgina nuslėpti žmonių ryšius su ateiviais, arba Kenedžio nužudymą, arba imituoti nusileidimą mėnulyje. Todėl filmų ir serialo X-Failai pasakojimos istorijos puikiai atitinka sąmokslo teorijos apibrėžimą. Bet kaip ir kada jos gimsta, kodėl tai pavojinga ir kaip su tuo kovoti?
Pasak filosofo Karlo Popperio, kai chaotiškame pasaulyje tikėjimas dieviška tvarka išblėso, žmonės ėmė ieškoti prasmės. Todėl dabar nelaimėmis kaltina jau nebe dievus, bet elitą, vyriausybės ar tautinės grupės. Tuo naudojasi savanaudiški populistai. Norint atsispirti sąmokslo teorijoms, būtina lavinti savo socialinės kompetencijas. Tai reiškia mokėti pasirinkti patikimus informacijos šaltinius ir domėtis istorija. Sąmokslai visada egzistavo, bet juose dalyvauja palyginti nedidelės žmonių grupės ir paslapties išlaikyti vis tiek ilgai nepavyksta. Tad kol nematome realių faktų apie ufonautus, tai lieka klasikinė sąmokslo teorija. Grįždamas prie šio vakaro filmo galėčiau paminėti, jog žmonių susirėmimus su agresyviais ateiviais itin išpopuliarino Arnoldas Švarcnegeris 1987 metų filme Grobuonis – Predator, kuriame iš kosmoso atvykę medžiotojai susiduria su kelių narsių karių pasipriešinimu. Teseniai pasirodė 1990-ais, 2010-ais ir 2018-ais metais. Jau nekalbant apie atskirą istoriją Grobuonio susirėmimą su svetimu, bet tai rodos ne pabaiga, arba kitaip sakant, nauja pradžia. O jeigu ateiviai grobuoniai būtų žemėje ėmę medžioti 300 metų anksčiau, komančių indėnų laikais, pagalvojo prodiuseriai. Ir pernai kinuose pasirodė filmas Grobis arba Prey, grobuonio ciklo prieš istoriją. Istorija apie narsę merginą Naru, norinčią prilikti medžiotojams vyrams ir pasiryžusi apsaugoti savo gentį nuo paslaptingo užpuoliko. Įdomu, kad tai pirmas filmas įgarsintas komančių kalba. Sakyčiau, kad Naru yra leitenantės Ellen Ripley žygdarbių tesėja, tik tai 21 amžiuje. Žodžiu, tai puikus pavyzdys skatinantis lyčių lygybę. Kaip ir senas anekdotas, ką daryti, jeigu tigras užpuolė uošvę. Pats užpuolė, tegu pats ir ginasi. O dabar pažiūrėkime, ar pavyks nuo ufonautų apsiginti laukinių vakarų Džeimsui Bondui su draugais.